Sveiki, čia Žaismo DNR. Šiandien mes pristatome Banner Saga. Praužė žmonių ir milžinų varių karas. Pastarieji dar turėjo du kartus nugalėti akmeninių žmonių drečių invazijas. Kažkuriuo momentu mirė dievai. Prieš kelias dienas saulė sustojo danguje, o dredž vėl veržėsi iš šiaurės ir niokojo viską savo kelyje. Gal tai ir pasaulio pabaiga. Bet gražiau jos turbūt dar niekas nenupiešė. Banner Saga yra vienas iš žaidimų laimėjusio Kickstarter minios finansavimą. Stoic Studija žadėjo brandžią vikingų kultūros įkvėptą istoriją, nuostabų meninį stilių, žaidimo vaidmenimis elementus ir ėjimų strategijos mūšius. Savo svajonių įgyvendinimui kūrėjai prašė 100 tūkstančių dolerių, žaidėjai sumetė jiems 7 kartus daugiau. Aišku, tai ne AAA žaidimų biudžeto skaičiai. Bet taip dar kartą buvo patvirtinta Kickstarter svarba meniškiems kažką naujo siūlantiems projektams. Galų gale negaligi visi kopijuoti Call of Duty ar siūlyti savo Tolkieno elfų versiją. Todėl ir šiame žaidime sekame nekokį mistinį herojų. Rook yra paprastas medžiotojas, ant kurio pečių užgulė našta. Nuo dredž antplūdžio jis turi išgelbėti ne tik savo dukrą, bet ir visus kaimo žmonės. O prie šio pabėgėlių karavano prisijungia vis nauji bėdžiai. Negana to, likimas pakankamai šiurkščiai kreipia jų kelią link pasaulio apgaubiančių nelaimio epicentro. Kartais pagalvodavom, kad viskas kiek primena apokaliptinį vikingų Oregon Trail. Šiaip ar taip skūstis negalime. Žaidimas tiesiog per geras. Prieš žaidimo pasirodymą nemokama jo versija leido kautis su kitais žaidėjais internete. Tad ten jau galėjome paragauti Banner Saga ėjimų strategijos prieskonio. Aišku, tai yra svarbi, nors gal ir nesvarbiausia žaidimo dalis. Viskas galiausiai yra susipynę į visumą lyg vikingo barzdą puošiančios kasos vijos. Pavyzdžiui, mūšio metu gauname renown taškus, kuriuos galime panaudoti nusipelniusiųjų veikėjų lygiui pakelti. Tačiau už juos perkame ir maisto atsargas karavanui. Turguje taip pat parduodami labai viliojantys artefaktai. Taip žaidimas mus verčia priimti labai įtemptus sprendimus. Nėra patikimo renown šaltinio, jį gauname per mūšius ar per tam tikras specialių įvykių baigtis. Nei vieno, nei kito šių šaltinių mes negalime tiesiogiai įtakoti. Tuo tarpu nenuspėjami įvykiai gali dar labiau sumažinti mūsų atsargas. Tuomet liaudis ims mirti iš bado, vadinas bus mažiau žmonių, kurie galės dalyvauti nematomose masiniuose mūšiuose. Be to, karavanui reikia palaikyti kovinę dvasę, o tai darome ilsėdamiesi, o ilsėdamiesi vėl valgome atsargas. Taip kad lengvų akivaizdžių sprendimų kelionėje pasitaikys labai retai. Tiesą pasakius, mūšiai yra daug saugesni nei pati kelionė. Jei veikėjas krinta jos metu, tai tebūna kelias dienas sužeistas. Bet įvairūs atsitikimai kelionėje gali staigiai ir negrįžtamai užmušti beveik bet kurį tavo komandos narį. Svarbiausia, kad sunku numatyti, kas gali žūti. Iš vienos pusės atrodo nesąžininga ir bjauru, tačiau tuo pačiu tai išlaiko netikėtumo elementą ir neleidžia tau bandyti apgauti žaidimo. Gali bandyti žaisti nuo praeito išsaugojimo taško, bet ar nepaliks istorija didesnio įspūdžio, jei to nedarysi. Tad nubrauki ašarą, leidi bendražygio kūnui likti pakelėje ir trauki toliau. Gal ir gaila tai prarasti svarbų kovinės grupės narį, bet tuo pačiu tai skatina į kovos mūšius įtraukti vis kitus turimus veikėjus, kad šie keltų lygį ir būtų pasirengę sudėtingoms kovoms. Pačią mūšio sistemą paaiškinti šiek tiek lengviau nei ją naudotis. Matote, čia veikėjai turi tiek gyvybių, tiek šarvų taškus. Sveikatos taškai tuo pačiu reiškia ir puolimo galę, tad sužeisti kariai yra silpnesni. Tačiau labai sudėtinga sužeisti priešą, jei jis turi tiek pat ar daugiau šarvų nei tu gyvybių. Bet žalą šarvams lemia ne tiek gyvybės, kiek atskiras rodiklis, tad ji yra pastovesnė. Skamba pakankamai painiai, kalbant paprasčiau tai reiškia, kad mūšio lauke reikės labai daug galvoti apie kitą savo ėjimą. Turėkite mintį, kad net jei kuri pusė turi kiekybinę persvarą, kariai juda paeiliui, vienas tavo, vienas priešo. Jei užmuši tą priešą, kurio eilė turėjo būti dabar, vietoje jo veiklos imasi sekantis eilėje. Galų gale ir patys veikėjai gauna dažniausiai po vieną galę ir specialų efektą. Tad kovos įtraukia ir patiriame nemažai azarto. Juo labiau, kad žaidimo meninė pusė atlikta tiesiog nuostabiai. Gal kartais norisi, kad būtų daugiau įgarsintų veikėjų ar muzikos. Tačiau vos karavanas pradeda judėti, pamiršti visus priekaištus. Peizažai yra nuostabūs ir epiški, ko ir reikia žaidimui turičiam įžulumo vadinti save saga. Kalnai, slėniai, suniokoti miesteliai, ledinės dykros, milžinų miestai. Viskas nupiešta labai talentingos rankos. Ir užburia vien jau tai.
Šiek tiek optimistiškiau interpretuojant negirk dienos be vakaro, turbūt būtų neatsakinga skelbti Banner Saga geriausių nepriklausomų 2014 metų žaidimų. Bet bent jau turime labai puikų metų startą ir pavyzdį kitiems indie kūrėjams. Čia buvo Žaismo DNR ir mes sekėme Banner Saga.